momentui. Čia tipo avoidinti, tipo, kad tik tai per tik toką kuo daugiau streamintų. Na jo. Ne kaip visą laiką priklauso, taip žinai. Eik su to streaminimu iš tikrųjų kiek darba yra, tai vajetu, žinok, patikėk. Tai įsivaizduoju. Aš čia palyginu su to darbą tiek, tai įdedu tiek laiką, tai turiu aš tik tai laiką turiu, va, tik tai paluošti. Kažką tai rimčiau pasidaryti, man, va, kas man, tą dieną esu prie kompo nebeprisėdu. Taip, žinai, jeigu kažką tai daraus, jokių žaidimų paluošti. Video ten irgi kai koreguodavau, darydavau, ten laiką irgi daug. Ir kažką tai geriau, gražiau pasidaryti, žiūrėti, tak, štai, kokias 3 valandas, 4. Kad kokį porą reilų padaryti, kad kokį porą minučių būtų. Na jo, tas visas įžin laiką. Jo, jo. Hello, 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 everyone. O. Tai, man reikia 12 tokeno dar, kad užbaigti tą pasą. 12 tokeno? Ką čia duoti? Free gift. Bent free gift. Later schijt hij meer vol. Kun je weer begroen. De temperatuur op meter in de kont, weet je wel. Dat is een thermometer. Ja, tu vėl šnekuoriai. Ja. Ką tu gerą nuveikį šiandien? Ką čia gerą nuveiksiu? Atidirbau. Pakimarinau ir prisijungiau čia. Mat kaip. Labą man čia ką karštą nafektą. Hebra, nežiūrėkit, nusirenginėjau. Facebooks. Facebooks, ša. Čia tik džemperis, hebra. Laiva dar, stripa. Ne. Aš jau tenais jau mačiau, kad ten tik tokie nesąmonės. Gardiai, hebra, tai nafiktai. Labadiena. Labadiena. Mano vardas Auksinis Kardas. Aš norėčiau švesti šventės. Noriu šventę švesti. Taip, ką veikiat? Ką veikiam, žaidžiam. Ką tu? O mane priimsit? Nu. Tu atsoks ir... Varom. Ne, čia žinai labiau ta arai dėjau auksinį tavo didžioji ir mažoji. Tik didžioji. Tu šai. Blamba, kadangi taip greitai prisijungė, aš sakyčiau, gal leivinam ir tiesiog varom? Ką galvoji? Jo, leivinam. Nes čia ilgai lauksim. Jo. O tave išmetė, ne? Jo. Ištraukiu, jau. Nu, žiūrėjim. Nežiauvojom. Nu, nepradedam. Penktadienis, bliam. Kokoj penktadienis? Koks šitas penktadienis, kai aš iš panaktinis? Vis tiek penktadienis. Nu, vis tiek. Eik, aliukų vieną susipurčiau ir pasigėriau. Tai čia gersi ateini daluoštą, ne? Jo, tai jam sėkmės. Tai žinai, girtam geriau šaudos. Oi, blamba. Į čia. Ai, karočia, po antram sezone atsiras rankedai saloj. Rankedai saloj? Jo. Kokioj saloj? Čia kur mes tai pavarom? Kur mes žaidžiam. Jo, kur esu žinęs, aš žaidžiam. O, tai varysim rankedus. Jaus gaidžiai į Kupras. Arba mes. Ačiū, out, aš atsisakau. Ne. Tu eisi į priekį, o mes iš galą. Ai, gudrutis. Kodėl mes kuodą žaidžiam? Gal tu nešia. Plunderis vienas mačas prasikapuot, sakė. Nu, taip pasakė laimis. Biškit prasijudin.
Laimė sako. Laimė sako, man ranką drebė reikia, kad nebedrebėtų. Tai vieną mačiok. To stabilizatorių sikalt. Jo, jo. Dėkui, Mindaugai, tau užlaikiu, kad darba. Labas, labas. Aš galvoju, kad daugiau reikia monsterį, ką aš. Labu ką. Stabilizatorius reikia 150. Važiuojam. Jo, jo. Stabilininkas iššovė. Nu. Nepamirškant abiejų rankų. Ne, tai ką čia ne vienos. Paskui čia piliksiu gerai. Mindaugs, kaip visą laiką, va su šėriuku, didelis ačiū tau, Mindaugai. Šaunuolis, ačiū, Hebrans. Didelis, didelis dėkui tau. Koks čia Mindaugas? Stončius. Ai, ne tas. Stončius. Jeigu teisingai, aš čia perskaitau. Aš čia apie kurį pagalvojau. Apie Mindeliuzą, toks yra dar vienas. Tai čia pas mane atein 3 Mindaugai. Čia ta Mindeliuzą pingvino direktorių? Nu, tik tas, kuris iš Antarktidos. Na, tai jisai su činšilo įgaloždavo. Tasai Mindaugas Palsis turi omenyje. Ne, Mindaugas Keršys Marosi. Jo, Keršys. Pas mane atein va, Mindaugas Petrauka. Mindaugas Palsis ir tada Stončius. Tik račiukai visi 3 vaintai, aš nežinau kuris. Aš nesisi Mindaugai. Ar galite pasiėmė? Yeah. Kas čia man vėl? Vėl buvo man kažkas susibuginę. Ką šia tokie šaudo? Va! Čia, gaudi. Kur ten bėgioji? Eik tu, na, kažkas pasibugina pas mane vėl. To prasme, kas buvo? Vėl prisiminti, man seniau buvo garsai C raidę paspaudus. No. Tai dabar irgi tas pats vėl. Gal atsibugins? Bet aš nesuprantu. Kas čia pro? Lauri, dar darau, dėkui, laikiuką. Čia irgi dabar kuris Lauris. Lauris tas pagrindinis Lauris. Man karūnas varom? Davai, varom. Davai, ką čia? Jo, suraidė va, paspaudus man kažką taip būdė. Viena, vėl bonšotas. Ant stogų bonšotas vidui išėjus. A, čia irgi. Lėva. Vienas ant stogų knokintas guli. Blankas. Tamba Discord gal čia man. Jo, man tada Discord tik gavo. Kur? Iš kur jis, blėt, šildų gavo? Atsileidė gal su šildu. Ne, čia tas viduje buvo, jis namas pasileidęs buvo. Aha. Nes į viduje bėgo, ant dviejų užsišoko. Rač. Aš pradžiu pabandysiu greitai Discordą perjungti. Teikim. Taip. Girdit mane? Ne, man visiems tas garsas, nu iš kur tas garsas, aš nesuprantu. Čia gal tau susibugint, kai susijungtas tie visi tau streamai. Ne, bet man tai būn, tai nebūn, man čia dabar, ką žinau, jau kiek laiką nebuvo tokio dalyko.
Ai, pasirodykit, noriu kalt kažką. Kur čia? Ten už to... Kur ta karūna čia yra? Taigi švaipina mus iš tavai. Moving! E, čia... Drop the bomb. Čia kažkur buvo snaiperis, nu. Supply boxes marked. Secure those locations. O, jis paspaudė tie garsai, blen. Jis. Enemy UAV overhead. Nice try, mate. Got the sniper. Čia yra vienas. Atrodo, tam televizijos bokštė yra. Tam ten prie keulės. Jo, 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 ten vienas. Dinga. Man reikės perjungti viską, man atrodo, čia. Ten prabėga vienas. Į vieną nematau. Tam pastate gal. Šitam, nes šono bėga. Jo, jo, ant stogo, va. Gaila, kad neturiu pinigų. Išmėščiu. Štada, blamba. Kelias kapeigas. Tokia bent kažką. Aš prisimenu, man tada buvo bairis, kad mano highlightus darė. O... Discordus, bet... Man tada taip buvo... Galima skait buginus, bet... Dabar tai aš jau net neįsivaizduoju. Ką, varu medžiotą, ne? Ne? Na jo, nes šiuo atrodo nepisišauksiu nieko. Varom, čia šokam per tą drambliuką, per tą zipą. Varom, kokios karūnos arba maišo. Epic game. Kampau. A, čia nugara, va. Nu ne tas, blėt, mane užpita. Užpitas, nežimti tie garsai tokie. Suprantu, būčiau kažką tai pajungęs. Cargo's on board. Extract helos RTB. Pelčina, kuris įbėga labai. Reikės rimtai perjungti pompus, man atrodo man. Jau veikia, bro. Jau senai sam. Ne. Varau. O, čia yra. Contract failed, objective lost. Tam. Supply cash locations are resecured. We lost that contract. The advice, UAV is exiting the field. Stun incoming! Oi, blamba. Kaira, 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 kaira. I just gotta catch Syntex incoming! Hello.
Gali pabandyti pakelti. Turėtų išeiti. Dėkui. Nepasilidęs kažkur, ne? Na, aš vieną nuėmėjau, nežinau, kada jį. Tam taip tai trys ar buvo. Trys atrodo, ne. Tu tą pasadą vienas. Čia vidu yra. Pas mane. LTU bazas normali. Lietuvis, kur reikia ištrinti. Hello, hello, labas, lietuvi. Alio. Draugiškas, nelabai. Liokia, brans. Kampė, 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 sėdė. Nu, nedraugiškas pasirodo. Net nesišneka. Čia kažkas sakysi? Abejoju. Varom babkes iš mest. Kaip mane jau užkniso tasai pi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 p. Šrimtai, aš nežinau, kiebra girdės per streamą. Lauris, 600, šiam 6 dienas jau. Lauris mane, oho, Lauris. Lauria, girdės garsas tasai pipipipip, ar ne, blembu? Ai, kas nors man pasakykit. Vienau, kaip reikia prisikviesti mašiną. Pasirto. Varam palaksyti. Ei, palikai vieną. Extract Hilo is returning to base. Opa, kaip pipint? Nežinau. O, ne. Cancel last. F, ne. O. O. Varom pagaudys. Kažkas šovė. Nėra turbo kokio. Pasvajo. Čia karūna tik tai viena. Ne, varom. Jūs man žmėkit, kur varyti, aš varau. Varom gaudyt. Nėra ko čia laukti. Kai jau šaudžiu, suprasim. Jo. In... Vos velkas? Nu, kur ta karūna pabėga toliau? Čia ir buvo. Nu, jau prie vardai įsigavo. Pažymėk ar tim? O, nugara. Čia kiką su kuoliam. Enemy dropping into the AO.
Jisai čia, čia, čia. Kulkas baigės, hebra. Aik, tada. Rimtai. Nepasižiūrėjau, kiek kulkų likė buvo. Vienas leidžias, atsargiai kairę tau. Kuris čia. Laimiui buvo iš kairės. Palį keletą turėjo nusileisti nuo tilto pusės. Nu krūmė sėdė, nu kaip nekenčiu tokiu. Ten toj būdelį, kur sumažinti kojo. Ai. Mane nuostogėlė, kur aš snaiperis yra. Tai ant manęs dabar, dar vienas leidžias. Valtai apsirengęs. Kok tu kur? Dviesi, gerai. Гулет нахуй. Мане мата? Mindaugas, dėkui už laikiuką. O, sakiau, kai Mindaugai pradeda rinkti šiavoje, tu. Mindaugai, girdės tasai garsas pip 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 pip, toksai va. Mane stebėjo. Čia, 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 čia. Pas mane, kebra. Pagelbėkit. Tauninai? Nu, dievo. Nice. Olis. Man lemba tam žemėlą tampa, va. Ta žaidimą. Va. Iš čia. JLTV here! Exactly! Pažymė, kur, kurioje vietoj. Pažymėjau ten, kur mašina yra ant stogiuką. Bled. Pistoledė tiesiog pat manęs. Varai. Davai, atvarau aš irgi. Jo, darau, darau, Mindaugai. Ką tu gera, kaip sekas? Ai, jo, jo, tai čia girdis vakaročias, pip, pip. Reikės perjungti streamą, karočias. Pas tepės lydės tepo? Ne, aš išsivaipinau. Nice. Dar vien žemiau. Aikit jūs nakui čia. Va, va. Čia, pažymėjau. Kebra, pažymėjau. Matot? Žinau, aš bandau leistis, jeigu išėjus kažkam tai. Čia, va. Kuo tas toksai garsas girdis? Tai reikės perjungti.
Visą kompą, man atrodo, čia. Desertą dėti. Nu, ja, paleiskim, kebra stream. Iš po to geimą. Paskoškim. Paive, man, na ja, kaip priklaus. Na, nu, tai kodėl niekas nepadeda, ble? Aš dabar grįžtų, aš tik tai dabar grįžtų. Tai kur, va, oh. Bled, taip užsipušinu, kad ten abiejų ginklų, kaip yra atsipušę. Ta kurva, iššaudžiu SMJagą pasikeišiu, ar žiūriu, nėra pulko. Baby. Korvaliai, man taip yra buvę irgi. Gerai, hebra. O, golden, 3 kilai. Nu, sako, nu, man, blamba, man tam nesišaudu, man per didelis maps, aš per daug kompą apkraunu. Gerai, čia man tai patinka tokia masofkė. Ne, tai, man tai irgi, nu, streamas išjungčiau, tai galėtume varyti, žinai. Tai matai, jeigu nori į tą masofkę, tai reikia varyti tą old towną. Ten visą laiką. Ai, ten, jo. Gerai, hebra, taip aš padarau vienu žodžiu. Restartuoju. Rač, kompą. Streamu. Tai kol tu viskas susijungsi, einu aš parūkyti. Na tai, čia mano labai taip tai greit. Tai aš porą minučių visur streamą atjungu, karač, tai hebra. Būsiu vėl